mažai susirinko, penkiesi, jie tie buvo truputį saugojasi, nesibaudavo per stipriai. O mes truputį išmušti iš vėžių, kadangi mūsų žaidėjas sužaidęs vienas rungtynės traumą gavo. Bet susitvarkėm su visom tom problemom, kažkiek dar liko. Manau, apylygė kova buvo, laimėjo stipresnė. Žybas pralošėm, tačiau norėčiau pabrėžti, kad prieš tai rungtynės pralošėm didelį skirtumą. Šitas rungtynės žaidėm apylygiai. Aišku, pritrūko atsarginio suolo, žaidėm penkiesi. Bijojom prisirinkti daug pražangų. Varžovai buvo lygiai verčiai, galėjom žaisti juos taškas į tašką. Gaila, kad pralošėm.